gerbiami žiūrovai, šiandien mes esame Alytaus rajono Miroslavo gimnazijoje, kur vyksta salės lėkščiasvydžio varžybos. Aš kol kas visiškai nesuprantu, kas čia per sportas, bet tikiuosi, šiandien išsiaiškinsiu. Čia Lietuvos mokyklų žaidynės. Galiu taip sakyti, sveiki lėkščiasvydininkai. Gerai, ir sveiki lėkščiasvydžio trenerė ar mokytoja. Mokytoja. Net nenumanau, kas tas lėkščiasvydis, kai važiavau čia, fantazavau, kad gal lėkščių turėsim, svaidysim lėkštės. Žinau frisbi, kurį paplūdimį dviese gali smagiai mėtyti, bet kas vyko čia, kol kas nesupratau. Tai kaip galėtumėt keliai žodžiai įsivesti, kas tai per sportas? Be kontaktų žaidimas, kur tiesiog yra garbingas žaidimas, fair play, sąžiningumas prieš priešininką, prieš varžovą. Žaidimas be teisėjų, tai vienintelė gal sporto šaka, kur žaidžiama visiškai be teisėjų. O, įdomi detalė. Ir kontaktas negalima. Ne, jeigu prasižengia tiesiog ar stumtelį ar kažką, tai aš sakau pražanga ir tiesiog visi su tuo sutinka ir pradeda kitą komandą pasiema. Kiek prieš kiek žaidėjų žaidžia? Mes šiandien žaisim 5-5, nes tai yra salės lėkščiasvydis, o jau stadione žaidžiam aikštė dideliai, tai 7-7. Kaip pelnomas taškas? Pelnomas taškas tada, kai pagauni tą lėkštę taškų pelnimo zonoje. Kaip pelni tritaškį? Tritaškio nėra. Kaip jau pastebėjau, yra kažkokia metimo technika ir jos netgi skirtingos. Tai kokios jos yra? Yra uždaras metimas, taip, atviras metimas koja į šoną ir meti diską ir yra metimas hammer. Diskas tačiai ir paleidžia. Kaip vadinasi? Hammer. Ai, čia kaip toro, kaip meti toro šitą. Jo. O apskritai, kokia yra šito žaidimo istorija, gal žinau? Tai frisbis, dėl ko jis tai frisbis, dėl to, kad Amerikoje pradėjo vadžiais, kaip ir tu sakai, ten mėtyti lėkštę, nu, tu prasme, išrado tą lėkštę, frisbis jisai. O 68 metais, tai Amerikoje vienas studenčiokas sugalvojo, kad reikia, nu, vat, kažką tai su tą lėkštę padaryti daugiau. Tai jisai, aišku, pritaikė ten tų taisyklių amerikietiško futbolo ir regbio, tik tai tie, kad čia jau tu negali bėgti su tuo daiktu jau niekur, ar ne? Ir vat, jisai iš to ir kilo, tas tokis jie sugalvojo laisvalaikiu, gerai laiką leisti, o pas mūsų Lietuvą jis atėjo 2000 metais. Kodėl jums patinka šitas sportas? Kas užkabina jame? Visų pirma, šitas sportas yra įprastinis negu lietuvių tradiciniai sportai, pavyzdžiui, krepšinis. Tai tikrai nėra daug žmonių, kurie Lietuvoje mokėtų žaisti būtent šią sporto šaką. Tai energija, azartas, draugiškumas ir kad nėra teisėjų, turi būti draugiškas ir jei pražanga pasakyti. O beje, va kaip jums tas aspektas, kad nėra teisėjų ir kad reikia patiems tiesiog išsiaiškinti? Visada pavyksta susitarti? Tai visko būna, bet stengiamės draugiškai. Sakot, kad įmanoma visada susitarti, tai tikiuosi, kad ir mes susitarsim. Matau, kad jau rūbai jūsų atspindi, kad dvi komandos yra. Tai aš prie kažkurios prisijungiu ir pasivaržom kaip reikalas, gerai? Tai Ugnius dengia Luką, Deividas dengia Alaną. Ulina jie Matajų. Aš jums Deivį. Aš Kamilę. Kamilę. Ir aš Ugnių. Jeigu mes išmesim lėkštę, tai mes dengiamės, nes jie turi pelnį tašką. Taip. O jeigu jie metą, tai mes pelnom tašką ir mes bėgam. Ten jums nesvarbu, kas už jūsų, bet jūs turit pelnį tašką, žiūrėt, kas kur eina. Taip. Pavyzdžiui, jei matot Ugnių laisvintą, jūs metot Ugnių. Su lėkštę bėgti negalima. Ne, turit patai, jo. Sporto fanai! Jaunimas gali! Gerai, minutės per trukėlę, mokytoja, matėt žaidimą, kokie būtų patarimai man kaip naujokui? Šiaip viskas gerai, gal tiesiog atsidengti, išbėgti, ta prasme, jūs labai visi judrūs ir labai aktyviai žaidžiat, tai dar žaidimo metu pasaugoti save šiek tiek. Kai girdėjau, salės lėkščiasvydžio komandos turi labai įdomius ir įmantrius pavadinimus. Kodėl tai būna?
Aš nežinau, nu tai vat, kaip ir teko stebėti, ir jūs patys taigi skrendat, jūs ten yra skrendantys drambliai ir skrajojantys ten, ne, tai tiesiog tu skrendi, gaudai tą diską, pašoki, nu tai vat, visa tai viskas daroma su tų garbingų elgesi. Pagarba kitam, būtent, ir būtent priešininkui dar. Gerai, man patinka šitas žaidimas būtent dėl to aspekto. Nu tai ką, vienas vienas rezultatas, vienas, vienas lygų. Reikia žaisti toliau. Judam toliau. Gerai. Na ką, turim dar vieną minutės per traukėlę ir dabar protmušis. Klausimai ir jūs sako tiesa ar ne. Gerai. Pirmasis klausimas. Ar tiesa, kad lėkšesvidis yra olimpinė sporto šaka ir mes visi važiuosim į olimpiadą? Ne, tiesa. Kad ir kaip norėčiau, bet ne, visgi tai nėra, bet priklauso pasaulio žaidynėms. Gerai, antrasis klausimas. Ar tiesa, kad skraidantis diskas sveria 175 gramus? Tiesa. Iš kur taip užtikrintai? Žinau. Svėrė. Galvau, sakysit svėrė. Teisingai. Trečias klausimas. Ar tiesa, kad lėkšesvidis iš pat pradžių buvo žaidžiamas su metaliniais skardinių dangteliais ir net su keptuvėmis pyragams kepti? Gal su lėkštėm. Aš tai sakyčiau, ne, nes nemanau. Tai senovėje iš pradinė būdavo. Geras argumentas, senoviai, tai jie išprotėję buvo ten. Pagalvokit, jeigu šalyse, kuriuose žmonės neturėdavo kamuolio, jie žaisdavo futbolą su apelsinais. Tai gal ir lėkšesvidis galėjo prasidėti? Bet apelsinas su nekeptuvė? Ne. Nu, logiška, apelsinas nekeptuvė. Tai koks atsakymas? Ne, tiesa. Ne, o visgi tai yra tiesa. Aš sakiau. Ir paskutinis klausimas. Ar tiesa, kad lėkšesvidis Lietuvoje buvo pradėta žaisti nuo 2000 metų? Tiesa. Nu, tai aišku, kad tiesa, turit gerą mokytoją, šitas faktas jau jums ar naktį, ar ryte jūs įžinosit. Tai ačiū už jūsų atsakymus. Šaunuoliai. Ačiū jums komanda, ačiū mokytoja, kad atskleidėt šitą sportą, kuriam man tikrai įdomiausias dalykas, kaip jūs paminėjo, tą sąžiningumo momentas. Kaip visgi įdėkt vaikam tą tokį geną, kad galėtų jie rungtis be teisėjo, kad galėtų jie į priekį statyti ne pergalę, o procesą. Pagarba turi būti, jeigu pradėti, aišku, pirma nuo savęs, jeigu aš gerbsiu save, tai aš gerbsiu ir savo priešininką. Tu žaidi be teisėjo ir kiek tu pats esi sąžiningas sau, tai būsi sąžiningas ir kitam. Vaikai, pritariam? Super, labai gerai. Dar kartą ačiū jums labai ir kaip mokytoja pasakė, pradėkim nuo savęs, gerbkim vieni kitus ir viskas bus super.